Sveiki, sukūrėm sistemą, kad galėtumėt kupoliniam name apsilankyti neišeidami iš namų. Oras blogas, ne visada patogu važiuoti. Persikelkim dabar į kompiuterio ekraną. Lygiai tas pats veikia ir telefonu, bet parodysiu kompiuterio ekrane, kaip galima būtų pasivaikščioti per kupolinį namą virtualiai. Tai dabar Facebook'e parašom Facebook ir paieškoj UAB Sferos. Rasit mūsų kupolinių namų puslapį. Ir tada einam į va šitą va, kur parašyta kviečiame į virtualų pasivaikščiojimą po mūsų kupolinius namus. Paspaudžiam ant šitos nuorodos, išsiplečia langas ir yra pirmojo namelio ir antrojo namelio nuorodos. Tai spaudžiam, tarkim, ant pirmojo namelio, užeinam ir žiūrim, kaip užsikrauna kupolinio namo visas vaizdas. Ir mes taiga patenkam į tą namą, kuriam gali tiesiog vaikščioti ir dairytis. Tai dabar galim pasisukinėti, va, čia šitoj pusėje yra durys, galim pažiūrėti apačioj, va, yra tie tokie ratukai. Jeigu ant ratuko atsistojam, galim teleportuotis ir vaikščioti, dairytis, matyti, kaip atrodo viskas. Išeinam iš tamsiuko, einam prie miegamojo durų, taip, miegamasis, galima užeiti į miegamą, apsidairom, spinta, lova, viskas gražu. Užeinam tada į tualetą, matosi kas už lango, matosi kaip viduje atrodo, netgi galima priartinti, patolinti, jeigu naudojame pelytę arba galima tą lietimų jautrią vietą, touchpadą dviem pirštais valdyti ir einam dabar į mūsų didžiąją erdvę. Galim netgi iš karto teleportuotis į tolimesnį tašką ir apsidairom, koks yra grožis šitame namelė. Štai taip atrodo visas tas vaizdas. Čia vat, yra tas menas, kur mums menininkė viena, tokia Ugnė Kučinskaitė, išlipdė gipsinius lipdinius. Galima atsistoti į centrą, matyti dar kitaip vaizdą. Ir netgi galim išeiti į lauką. Spaudžiam ant šito langelio ir mes atsidūrėm lauke ant terasos. Aišku, terasa galėtų būti ir didesnė, bet čia yra tik pavyzdinė. Ir galim pamatyti, kaip atrodo vaizdas iš lauko pusės. Taip, grįžtam atgal į kupolą, einam prie laiptų ir galim netgi užlipti laiptais į viršų, palypėkim, paspauskim ant kiekvieno iš ratukų ir mes taiga atsidurime antrame aukšte, tam lofte. Yra fotelis pripučiamas, čia galima bet ką pastatyti. Ir galim pasivaikščioti, apsidairyti. Priartinti galim stoglangį, bet apšviesta per daug, dėl to galim pasigražėti dabar tik tai tais lipdiniais, gipsiniais. Galim iš karto šokti iš lofto į pirmą aukštą ir vaikščioti tokiu būdu. Dabar eikime į antrą nuorodą, į kitą kupolinį namelį. Palaukiam akimirką, kol pasikraus visą informaciją ir mes taiga atsidūrėme šitame kupolinėme namelį, kuriame dabar aš ir filmuoju šitą video. Tai vėlgi apsidairom, esam prie durų, štai čia durys, beje, ir čia galima išeiti į lauką, išeisim dar būtinai, atsistokim prie tualeto durų, galima užeiti į tualetą, skalbimo mašina, tualetas, praustuvas, tamsiuko durys, einam prie televizoriaus, pasisukiojam, šiek tiek matosi vaizdo už lango. Va, toks vaizdas, stoglangis. Aš galvoju, kad kiekvienam kupoliniam name turi būti stoglangis. Atsistokim į kitą vietą, kur virtuvę galim pamatyti. Štai taip atrodo pertvarinės sienos virtuvė. Dažnai klausia, kaip kupoliniam name ant lenktos sienos pakabinti spintelę. Jinaigi, siubuos. Tai šitas klausimas sprendžiamas būtent taip, kad ant vidinių pertvarinių sienų yra montuojama ir visiškai paprastai sprendžiamas šitas klausimas. Kitas dalykas, labai patogu, kai vienoj pusėje yra virtuvė, o kitoje pusėje, užeikim į tualetą dar, kitoje pusėje kitos komunikacijos yra išdėstyta palei tą pačią sieną. Labai patogu viskas slėpti vienoj vietoj. Santechnikas atėjo, padarė per vieną dieną visą darbą ir nereikia per visą pastatą išvežioti tų komunikacijų. Tai yra žymiai paprasčiau tada. Atsistokim kupolo centre, pasižiūrėkim į patį viršų. Matom stoglangį apvalų, apie kurį jau kalbėjau. Atsistokim prie gėlės. Va. Žalumynai taip pat gražu.
Taip, o dabar išeikim į lauką, pasižiūrėkim, kaip atrodo iš lauko. Ir mes teleportuojamėms į aikštelę prie suoliukų, kur matom kupolinį namą iš tolėliau. Va čia tai malonumas, pasižiūrėkit. Grįžtam į kupolą, galim ir iš kitos kupolo pusės. Mes per langą galim išlipti. Pasižiūrėkim, mes atsidūrėm kitoj kupolo pusėje. Galim priartinti, pamatyti kupolą iš kitos pusės, kaip atrodo visa lokacija. Pušelės, akmenys, krūmeliai, medžiai. Bet mus domina kupolas. Tai tokiu būdu mes galim pasivaikščioti dviejuose kupoluose, neišeidami iš namų. Ir dar šita sistema tai nėra tik pasivaikščiojimas per kupolinius namus. Čia galim netgi atlikti tam tikrus matavimus. Tai dabar surandam matavimo įrankius. Tai čia tokia liniuotė nupiešta, paspaudžiam ir mums jau rodo tam tikrus gabaritus. Bet mes naudodami pelytę, va čia yra pliusas, ant šito pliuso spaudžiam ir galim pasirinkti tą tašką, kurio norim. Tarkim, kaip pavyzdys, kokiam aukštyje yra palangė. Vat pasirinktam palangę ir vedam iki grindų. Ir mums rodo va šitoje vietoje 63 cm. Nu, čia aš nelabai teisingai pamatau, nes iki grindjuostės viršutinės dalies. Dar kartą pamatuokim, kokio aukščio yra durys. Apytiksliai. Taip, nežinau, ar teisingai. Va, taip. Ir mes matom, kad 2,7 m. Tai yra labai arti tiesos. Iš tikrųjų, 2,10 m yra durų aukštis. Dar viena funkcija, kuri yra šitoje sistemoje, tai išjungiam matavimo įrankius, spaudžiam ant liniuotės ir spaudžiam ant vaizdo, kuris yra tas toksai kampu išdėstyta. Tai mes matom visą kupolo išplanavimą iš viršaus. Tarytum būtumėm tiesiog pakilę virš. Tai yra svetainė, yra valgomasis, virtuvė, vonios kambarys, tamsiukas, dėl to jis tamsus. Ir, žodžiu, mes galim netgi priartinti ir tyrinėti tokiu būdu visą šitą vaizdą. Toliau, jei spaudžiam ant kito įrankio, mes galim sukinėti vaizdą, vartyti būtent va tokiu principu. Mes galim pamatyti, lyg skraidytumėm per patį kupolą, pasirinkti tą tašką, kurio mes norim. Ir